Labą dieną! Turbūt galvojat, kas čia per nauja laida Laisvės TV X kanale. O čia bus... Taigi, sveiki atvykę į naują laidą Žaidimo partija. Šios naujos laidos vedėjas būsiu aš, Simas, iš kanalo Svarbiausia daryti. Ir čia mes apžvelgsime įvairiausius kompiuterinius žaidimus. Ir šiuo pirmoju pilotiniu epizodu kartu su Laisvės TV X mes jums pristatome... The Last of Us Part 2. Tai pagrindinis visų apžvalgų ir gameplay pristatymų akcentėlis bus paprastas, kad aš didžiosios dalies tų žaidimų nebūsiu niekada žaidęs, todėl kartu su jumis patirsiu visus tuos first impressions apie žaidimus. Aptarsime dizainus, grafikas, audio, storylines ir visas kitas gaming įmantrybės. Ai, ir šiaip, man daug neleido spoilinti, bet sakė, galiu pasakyti, kad Laisvės TV X kanalas dabar bus on fire ir mes čia pamatysime oi daug visko. Todėl dabar nieko nedelsdami padarom vieną va tokį dalykėlį. Spaudžiam subscribe mygtuką ir grįžtam atgal. Suprantat, nu kad nepraleistumėt visų tų on fire epizodų. O paspausdami subscribe prisidėsit prie Laisvės TV X šeimos ir tapsite mūsų dalimi. O mūsų pirmąjį epizodą pristato GameRoom.lt. Kompiuterinių žaidimų ir gaming įrangos parduotuvė. Mes apie šios bičiulius pakalbėsime šiek tiek vėliau. O dabar keliaujame tiesiai prie žaidimo The Last of Us. Part 2. IGN šitą žaidimą įvertino 10 iš 10. Tai manau tikrai parodo, kad šitas žaidimas yra vertas dėmesio. O žmonių balsuose, ar jie sutinka su IGN įvertinimu 10 iš 10, net 75% žmonių prabalsavo, kad taip, jie sutinka. O Metacritic svetainėje šitas žaidimas surinko net 93 balus iš 100 galimų. Šis žaidimas buvo išleistas praėjusiu metu birželio 19 dieną ir manau ne vienas veiksmo žaidimų mėgėjas Lietuvoje šitą žaidimą jau išbandė. Tai jeigu esate vienas tarptų žmonių, kuris šitą žaidimą jau išbandė, palikit komentarą po video. Ką manote apie šitą žaidimą? O jeigu nesat bandę arba norit pamatyti, kaip aš išbandysiu šitą žaidimą pirmą kartą, let's go. The Last of Us Part 2 gameplay. Pirmą kartą jungiu, viską patirsim kartu. Net nežinau, kur mumis nuves, kas nuves. Apie žaidimą pasidomėjau tik tiek, kad jis yra veiksmo žaidimo, bet iš coverio atrodo, kad gali šiek tiek ir siauba būti. Pažiūrėsim. Šiaip nemanau, kad turėčiau išsigasti. Ir bus to į kelnes. Žaidžiam žaidimą. Let's go, play. Vienas labai paprastas dalykas - meniu. Visiškai minimalistinis, va. New game. Žinoma. Tai gerai, mes kadangi žaidžiam žaidimą pirmą kartą, tai gal imam kokią nors... Nu, ne visiškai very light. Moderate. Kodėl negali būti very light, light, normal, hard, survivor ir grounded? Mes imsim moderate, kuris greičiausiai yra normal. Nu ir kaip sakoma, važiuojam bičiuliai ir bičiulės. Start. I don't know what happened. I'm supposed to take her to the fireflies and walk away. She needed her immunity to mean something. He found the fireflies. Because of her, they were actually going to make a cure. Sweet Jesus. Doctor? What are you doing? Kažkur matytas, man ar girdėtas ar matytas siužetas. Yra paskutinė viltis žmonijoje ir iš jos kraujo ar iš kažko galima sukurti priešnodį, bet ją turi nužudyti. Tai jisai neleido jos nužudyti ir ją išgelbėjo. Tipo pasmerkė visą žmoniją. Okei. Okay. Okei. Okay. Grafikus tikrai nice padarytas, cinematic ir viskas atrodo cool. Jeigu taip atrodys ir gameplay'us, tai... It looks like... Čia jau panašu, tuoj persijungs į gameplay'ų man. Nice. Gitarą matom fone. Išgirstam gitaros užgrojimą. Subtle, bet... Sukuria gerą emociją. Tik tai kai juosi atsargiai galvai, toks garažo duris neprasiskelk. Tikėkimės išgirdo. Eik tu, čia jaučiu, aš turiu. Čia aš jau turėjau juoti. Čia jau gameplay'us? What? Aš galvojau, kad čia dar yra cinematic grafikos. Wow. Nelipk ant kūnelių. Imk vadelės į abidvi rankas. Em jį mundrus. Jau juo suvein, runkelė. Čia tas... Jo, tu, žiūrėk, aš dėsiu ant stabdžių tau su arkliu į nukrisį, žiūrėk. O! Nu, blembo, gerai, arklį valdo. Jump, aišku, jump. Ačiū, vyrukai.
It's okay. I got him. Nu va, ir perėjom visą žaidimą. Ne, jokauju. Įsivaizduoju tokio trumpumo žaidimas. Toks sukurtas žaidimas išleistas tiesiog. Pum, pum. Kaip patiko žaidimas? Lemba, jojau. Gerai, grįžtam. Hello. Aš kebrytę, kai montuosiu, gal kažką, žinot, nukatinsiu, praskypinsiu, kad daug neišspoilinti. Nes tie, kurie norėsit žaisti žaidimą, žinai, aš galiu per daug parodyti, tai gal praskypinsiu, skirtingas vietas pažaisiu, apkalbėsiu, kaip atrodo veiksmo scenos ir taip toliau. Nes jeigu nusipirksit žaidimą, norėsit jį žaisti patys. You wanna hear something? Okay. Promise me that you won't laugh. Classic. Prižadė, kad nesijuoksi ir aišku pagros gražiai. Ai, man grot reikia. What? Okay. Mes turim svaipinti per šitą. Nustebinot. Galvojau, kad pats pagros. Nu gerai. Aš nežinau, kad aš moku su gitarą groti. Pasirodo ir nemoku. Everything I have found here, I'm not found by myself. Nu nesidrovėk, juk dailę padainava. That didn't suck. I'll take what I can get. Taigi visai nesunku, gruot paspaudė ant joystiko šitą ir braukai. Jeigu aš išmokau, ir tu išmoksi, mergaitė. First lesson? Deal. Deal? Tai deal. Let's go. 4 years later. Shit. Hey. Morning. Sorry, I totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed. Okay, ką mes čia turim padaryti? Sužvalgom. Pasiemam striukytę. Okay. Mes pasiemam ir ginklą. Reiškia, veiksmo šitam žaidime tikrai bus. You got everything? Yes. Wow, šunelį. Ramiai, geras esi. Šitas žaidimas man kažko primena seną gerą geimą, kurį buvau žaidęs. Žiauriai patiko. Desperados. Seth's got something he wants to say to you. I don't want to hear what that bigot has to say. Ai, palauk, man įdrygi. Toks, užsižiūrėjau kaip filmą. Galvoju, kas čia kur siužetas jau nuėsiu, man eiti reikia. Jėga. Siužetas šiaip įtraukintis. Man jau pačiam įdomu, kas čia bus. Sako, užkristųjų yra nemažai. Žiūrim, kaip nulips kriupis laiptais. Tėvelis maladėts, padėjo savo vaikui nulipti. Ai, hybrite. Mano ponaitis buvo kompo paėmęs. Sakau, tėtis eina dirbti prie kompo, leisk man eiti darbuoti. Ne, sako, pijus dirbti. Važiuojam toliau į šitą geimą. Be safe. Visi kartoja vis be safe. Reiškia, bus pavojų. Get your girlfriend to the stables, please. Oh. You all know the drill. Yeah. Okay, kaip suprantu, nuo čia jau prasidės žaidimas, misijos ir taip toliau. Tai let's go. Feel like the farther south we go, the prettier it's gotten. Neina pažiūrėt, kaip aukštai neleidžia pasisukti. Wow! Eyes on me. Kaip aš esu mėgėjęs mėginti nuspėti siužetą, kur toliau nuves. Davai pamėginsiu spėti. Dabar einant atgal, mane žaidimas prives iki tokio dalyko, kad aš nusiridensiu nuo kažkokios olos. Fuck. Jau galvojau, atspėjau. You alive? Okay, biškį krūptelėjau. Oh, shit! Nu, varyk!
Sakiau, kad nukris kur nors. Namas jaučiu, čia reikia šokti, ne? Čia jau reikia tikėtis, kad neišsigasti. Tuoj bus vėl koks nors iš niekur. Šmikilbailį. O, aš sitraukiu ginklą geriau. O, kas čia kulkos? Tikrai traukintis gameplay'us. Man atrodo, kai aš baigsiu įrašinėti šitą epizodą, aš pasiliksiu jį toliau žaisti. Nes tikrai užkabino. O kalbant apie užkabinimą, jeigu jūs irgi užkabino, jūs šitą žaidimą galite įsigyti gameroom.lt. Būtent jie ir pristato mūsų pirmąjį epizodą. O dar prieš įrašinėjant šitą epizodą, aš užsukau į jų tinklapį. Ir jeigu jūs neturite PlayStation 4 arba 5, nes šitą žaidimą galima žaisti ant 4 ir 5. Kai 5 išėjo, kainos gan dropino ant 4. Ir aišku, gameroom jums siūlo daugiau negu vien tik tais konsolės arba konsolių žaidimai. Ten galite rasti įvairiausios kompiuterinės technikos. Atributikos ir Game Room turi vieną didžiausių gaming chairs ekspozicijų Lietuvoj. Aišku, dabar per karantiną mes pas juos negalime užsukti, bet po karantino mielai prašom užsukti į jų Vilniaus ar Kauno parduotuvę, išsirinkti patogią kėdę. Nes jeigu jau gaminam hybridą, tai gal gaminam patogiai, ką? Žinoma, Game Room dabar pristato visas prekes tiesiai iki jūsų durų arba į pasirinktą paštomatą. Tai jeigu planuojate ką nors įsigyti iš Game Room, naudokite kodą ir gausite papildomos nuolaidos. O dabar mes šiaušiam dar truputį pažaisti ir pažiūrėti, kur mes čia nukeliausim. Grab it. Ai, mes tiesiog... O, kulkikė vieną turėjo. Nice, pasireloadinam. Aš prisipažinsiu dar vieną dalyką iš kart. Aš gyvenime nesu žaidęs daug su konsolėm. Pagrindiniai žaidimai, kuriuos esu žaidęs su konsolėm, tai yra su mašinom važiuoti arba sporto žaidimai tokie kaip UFC, pūlė, kašis ir principė viskas. Visi va tokie konsolių žaidimai su joystickais. Aš daug nesu žaidęs apart Segos ir Zilitono. Deja, neturėjau galimybės turėti vaikystėje pirmo ar antro ar kažkokio PlayStation'o, tai mano pirmas PlayStation'as yra penktas PlayStation'as. Kaip daug nežaidusi man konsolės tokių žaidimų, galiu iš kart pasakyti, kad valdymas yra tikrai nesudėtingas. Aiminti ir viskas, aš kaip visiškas PC žaidėjas su keyboardu ir mausu. Turiu pasakyti, gan žaidimas fainai ir kokybiškai padarytas. Nėra sudėtinga valdyti. Tai aš jau dedu didelį pliusą ir čia. Ir aš po truputį suprantu, kodėl IGN yra šitą žaidimą įvertinę 10 iš 10. Storyline, grafikos, valdymas, sounds. Kol kas viskas eina puikiai. Išveina, Baruta! Baigės, balius. That's how you do it. That's how you do it. More strikes. Where's the patrol? Okay. Man patinka, žino, dar vienas dalykas. Labai geras, tikrai vertas dėmesio žaidimas. Aš jau dabar galiu pasakyti. Taip nejučiom perėjo iš vieno personažo linijos į kitą personažo liniją. Horse tracks, ir čia praeina arklys, ir mes toliau grįžtame prie šitos merginos, nuo kurios ir pradėjom, ir toliau vykdom misijas, ir einam per žaidimą su jie. Well done. Well done. Jojom ir prijojom sudraskytą briedį, ir sako, kad čia gali tykoti pavojų. Jeigu nėra geras storyline'o... vaikyti! Pakštį kaktą. Ir vieną tokį. Griežta. Kalbant apie storyline, ką norėjau pasakyti, tai geras storyline žaidime daug reiškia. Šitas jau mane sužavėjo ir suintrigavo. Blemba, hybridė, kaip man patinka šitie žaidimai, kur tu turi figure it out. Pavyzdžiui, yra ne kažkoks užlipimas. Jos dabar pamatė užlipimą. Aš žaisdavau Tomb Raider su Lara Croft. Ten grafika buvo žiauri. Aš su tais užaugau, kur tu ten turėdavai išspręsti loginį uždavinį, kad kažką atidaryt, kad kažkur užlipti. Man šitie žiauriai patiko. Ir dabar su Laisvės TV X iškart pirmo projektą darom šitą. Su tokiu game'u, I like it a lot, it's nice. Boratas atėjo in the building. Reikia užlipti. Tai gerai, tai nu tai čia gan gal paprasta. Čia game'o pradžia dar yra tikrai bus nesunku. Under here. Galvojau, reikės lipti ant tos fūros, bet ne, okay. Šūdo būrų kubu.
Čia net nesiaubo žaidimas. Čia net nesiaubo žaidimas, o aš išsigastu. Dar kai buvom dabar su Laisvės TV susitikę, sakau, aš tų baisių žaidimų visiškai nebijau, aš ten eisiu, aš žinau, kaip yra viskas padaryta, bet aš, man atrodo, nuvertinau vieną dalyką. Jeigu game storyline ir viskas yra taip gerai padaryta, nėra tai, kad čia aš dabar jau taip išsigandau, kad man reikia į triusikus pasikeisti. Nu, bet žino, tas netikėtumo faktorius mane biškį išmušė iš vėžių. O kaip dabar man žinot kodą? O! Čia mes turim raštelį. Good boy. Kas gali būti good boy? Mes biškį paspoilinsim game'o, ne? Jum turbūt. Mano nuomonė, kad July 2013 yra good boy. Ir vienintelis tarp visų šitų employee yra vienintelis šuo. Tai aš drįščiau teikti, kad good boy yra šuniukas. Ir jeigu mes nueisim prie seifo ir įvesim 07-2013, turėtumėm atrakinti seifą. Bandom. 13. Ne, jaučiu čia nieko tokio žiauriai smart nėra. Bet išmaščiau. Šitas geimas mane užkabino. Viskas. Atsiprašau, užtrenksma per stalą. Net pelėsų judėjo šitais ant kompo užsidegė. Ką tu darai su manim? Jebrytė, stabdau čia. Gerai. Mes paliekam žaidimą šitoj vietoj. Nenoriu jum per daug spoilinti, nes jeigu norėsit patys žaisti, kad per daug neišspoilinčiau ir visas įdomumas liktų jūsų pačių kišenėse. Tai jeigu susidomėjot žaidimu, galite užsukti į Game Room, ten galite įsigyti fizinę šito žaidimo versiją, o gal netgi patį PlayStationą, kaip minėjau anksčiau. Jie viską karantino metu pristatinėja iki pat durų arba į paštomatą. O jau po karantino galėsite užsukti į jų parduotuvės Vilniuje ir Kaune. Dabar dar nuo savęs norėčiau padėkoti jums visiems už buvimą kartu per šito žaidimo apžvalgą ir šiek tiek gameplay. Žinoma, didelis ačiū Laisvės TV X, kad priėmė mane į savo šeimą. Todėl, jeigu jums patinka žaidimai, norėtumėt sužinoti apie jų apžvalgas, nepamirškite paspausti tą subscribe mygtuką. Davai, Laisvės TV X, įmušam šį mėnesį 100 štukų. Padarom? Easy. Spaudžiam subscribe ir kebrytę, susitiksim jau greitai. Ačiū. Peace. Ate. Viso. Nežinau, ką aš čia padariau. Leidžiam užsklandą.